Sveiki, aš esu Ažolas Račinskas iš Vilniaus Sholom Aleichem ORT gimnazijos. Aš esu šio sepivono autorius. Šis sepivonas yra ir raudonos, ir žalios, ir geltonos spalvų. Tai yra Lietuvos vėliavos spalvos. Man kilo ši idėja, kai mūsų mokytoja paskelbė, kad vyks sepivonų konkursas. Aš susidomėjau ir sugalvojau pagaminti iš Lego kaladėlių sepivoną. Šis sepivonas, man atrodo, kad jisai buvo tokio dydžio, kaip normalūs sepivonai per Chanukos tas dienas, kai žydai buvo jiems viskas uždrausta, tai maždaug tokio dydžio galėjo būti tie sepivonai, kad jisai tilptų torą. Tačiau galėtų būti maždaug toros rankinėlė. Viskas.